ir ateitis. Įsiklausyk. Skamba vizija. Sakykite, prašau, ką jūs paskambinote? Tai buvo Linkin Park'ai, turbūt. Taip, aš matau, kad publika pažino. Na, čia buvo Violetos Tarasovienės daina Mirtis popsui. Puiku. Taigi, žiūri, o jūsų sprendimas? Kiek jūs dar galit sugruoti, nu, kokias dar grojat ir į ką orientuojatės? Iš tikrųjų, grojom, tai labai labai platų repertuarą turim. Nuo Bacho iki džiazo. Tai va. Aišku, merginos gražiai groja gražias melodijas, kanklėmis, populiariasias melodijas. Bet labai gaila, kad tai jau yra girdėta ir matyta. Kad kanklėmis aš jau mačiau grojo ne vienas kolektyvas ir grojo, man atrodo, į CDC. Kas link to, tai man labai gaila, kad jūs nesate pirmos ir jūs, vat, nors bent jau čia esančią publiką, tai nustebinote. Jie įsižiojai sėdė. Jie turbūt negirdėjo to, ką aš girdėjau. Taip. Nu, to galbūt man labai gaila, kad vat, taip išėjo. Žiauriai, bet ko gero teisingai. Merginas, mes nebereikalo, iš tikrųjų, aš nežinau, gal Elgis juokavo, bet aš iš tikrųjų norėjau paprašyti jūs, kad pagrotumėt kažko sunkesnio, truputėlį, ar iš roko, ar iš kažko, nes... Jam per daug lengva. Ne, aš iš to spręsiu, ką mes galim išgirsti ateity. Čia iš tikrųjų, čia nebuvo juokas. Kažkaip, nežinau, nėra dėl ko čia aptarinėti, ar ką aptarinėti, tiesiog patiko... Žiūrint į pradžią susikaupimą, kojų sukryžminimą kaip balerinų. Na, aš dėl pačios melodijos muzikos kažko, na, originaliau norėjusi. Tai girdėta melodija, kurios pagalba jūs pademonstravote, kaip mokate gražiai groti ir valdyti šitą instrumentą. Ir man labai, na, trūko originalumo. Tiesiog, va. Taip reikėjo vienu momentu atsistoti ant kanklių ant galvos, švistelti batą, sėsti ir vėl toliau groti. Ponas Vytenį. Va, čia jūs gerai sugalvojot. Gerai, geras pasirinkimas. Gerai, balsuokime, užteks čia kalbų. Tada aš sakau ne. Prasideda.
Na, ačiū. Aš sakau, ne. Vitalijus, Vitalijus. Aš sakau taip, tik tikėdamas į tai, kad tai aš išgirsiu. Ačiū Jums, Vitalijau. Jūs jaučiat, kad jos tai gali pagroti ir jos tikrai pagros. Ar tikrai pagros? Man sakė, kad tikrai? Pagros. Taip. Tikrai? Kitą kartą pagrosit? Taip. Tai aš sakau taip. Mes turime du taip. Ir mes turime du, ne, gerbėmėjai televizijos žiūrovai, jūs tikriausiai žinote, kad du taip ir du ne reiškia, kad jūs, Delfio skaitytojai, būsite penktasis teisėjas ir iki galo nuspręsite šių dviejų žavingų mergaičių likimą. Ir aš galvoju, kad jūs nuspręsite taip, kaip ir turite. Josgi turi skambinti finale, josgi prižadėjo Vitalijui Cololo čia 50 dainų pagroti. Taigi, laukiame jūsų balsavimo internete, o jums sakome ačiū, skubėkite pas Donatą. Aš matau jas grojančias kažkokį kūrinį, arba Joy, arba Bad Boys Blue. Čia buvo, jis tam stuksėjo. Aš paėmau pirmas, dėl to, kad aš pasakyčiau taip, nes aš turiu tikėti žmonėmis. Bet aš nesakau, iš principo, čia labai lengva yra. Šitą kūrinį? Taip, bet aš matau groja. Atbulom rankom. Čia tas atvejas, kai žmogus be natų negali groti? Taip. Ar yra koks nors kūrinys, kurio neįmanoma sugroti su kankliu? Turbūt ne. Visus įman. Taip. Bet nesinustebint, jūs dar tikrai galite ir turite ko. Taip, taip. Na, o mes keliaujame šlovės keliais tolin. Sutikime odos dizainerį Goti iš Gargždų. Labas vakaras, Audriau, štai net plakatais jūs sutinkate. Iš tikrųjų, tai yra Audrius Bartninkas iš Gargždų. Kodėl jūs tokį pseudonimą sugalvojate Goti? Kas tai yra? Tai yra gotika, kilimas į viršų, ko ir stengiuosi savo kūryboje. Na, sakykite, odos dizaineris, čia jūsų specialybė? Ne, mano specialybė yra mokytojas. O kaip įdomu, tai čia jūsų hobi? Taip. Ir taip ėmėte ir pradėjote ir prieš kiek metų? Tai prasidėjo kartu lygiai grečiai su studijom beveik jau prieš 10 metų, bet kadangi tai hobi, tai po truputėlį tai darbas, tai veikla. Ir šiai dienai pristatau tiesiog pirmąją kolekciją, kurią pavadinu minyje savo dukros garbi. Sėkmės jums.